Komanda, kaip pralaimi, tai ne vis... niekada nepadaro viską, ką gali. Buvo daug klaidų. Pirmoji pusė net kovojom 10 kamuolių po savo krepšių, tas rezultatas jo apylygis visada. Antram kelinį, antroji pusė neužpolėm, kur davėm akcentą, kad duoti Kupšų, kuris turėjo sumest ant tos metimus, bet neapžaidinęs prieš vieną. Paskui Neptūnas atitrūko, bandėm dasivyti, bet laiko buvo mažai. Bet Kupšas savo indėlį, tai nemaža. Nu, jis indėlį, jis... Jau sakiau praeitą kartą, kad jisai turi daugiau įnešti, nu visą laiką mažai įneša. Kaip man treneriu mažai, nu, nesvarbu man kaip treneriu, bet jam kaip žaidėjai, jeigu jis to tenkinasi, tai jis ir bus, sakiau, toks žaidėjas, o jį noriu geresnio, tai prieš tokias komandas reikia parodyti kažką daugiau negu vidutiniškas žaidimas. Granto šiandien nebuvo varžovų gretose, buvo akcentas jūsų ekipai per priekinę liniją rungtyniauti pasinaudoti? Mes... Bandėm žaisti per priekinę liniją, nu kaip Kupšas įmetė 20 taškų, bet jis neįmetė po pertraukos, kur buvo poro atako, jam gerai paduota ir liktai gerai apžaidė, nebuvo užbaigimo. Kaip mano ta pati pabaiga, varžovai atsipalaidavo, ar jūs pagaliau atradote tą savo žaidimą šiandien? Manau, varžovai gal kiek atsipalaidavo, vis tiek žaidi du kėlinius, negali visus blogai žaisti, būna kažkokios duobės, paskui žaidimas gerėja, darai kažkokias tai išvadas, bet sakau, to pritrūksta. Jau turit naują žaidėją, koks jisai, kada pasirodys? Pasirodys, tikiu, per artimiausias varžybas, mes turėsim vieną dieną pasiruošti, antrąją žaidžiam BBL su Prienais. Manau, pasirodys, pačiam reikia jį pasižiūrėti, kad įsitikinti, ar gali pasirodyti. Kaip galite jį apibūdinti, kokį? Nu, kaip matot, mums kartais trūksta pirmo numerio ir trūksta antros pozicijos. Aš jį ėmiau dėl to, kad jis užpildytų ir būtų pakeitimas Gvezdauskui, kur galėtų pirmo numerio sužaisti. Dar nežinau, kurioje pozicijoje jis geriau jaučiasi. Bus matyti per treniruotės ir per varžybas. Sezonas atėjo prie pabaigos. Į kokią vietą taip maždaug pretenduoja? Mes pretenduoju. Negaliu. Kaip vertinat gynybą? Makelinį gerai gynėtė, kokius kviesti? Gynybą, nu, gal šiandien daugiau mes problemų ne gynybai turėjom. Nepraleidom netgi 80 taškų prieš Neptūną, prieš kurį žaidžia Taurėje. Bet mes turėjom polime problemų, baigime atakos ir sprendimuose labai daug problemų, nes aš jam žaidėjom sakau, jeigu jūs norit kažkur tai toliau eiti ir žaisti, tai prasideda žaidimas nuo sprendimų, jie sprendimus šiandien priėmė ne pačius geriausius, manau.